Nepakanka motivacijos sportuoti? Ar kada pats savo pabandėti sakyti, kodėl tą darai? Ir jeigu atsakymas yra dėl tam tikrų naudų, kad atrodyčiau gražiai arba kad patikčiau kažkam, tuomet greičiausiai motivacija netruks. Bet jeigu motivacija yra šiek tiek gilesnė ir darai ne dėl to, kokias naudas gausi, bet dėl to, kokias teigiamas emocijas tau suteikia, tuomet motivacija bus ilgalaikė. Ir kas tai galėtų būti? Savęs realizavimas per tam tikrą sporto šaką. Savęs realizavimas dėl to, kad įveikiau 10 km, kad praėjau 15 km. Savęs realizavimas, kad padariau prisitraukimą. Savęs realizavimas, kad galiu užsidėti tą rūbą, apie kurį anksčiau svajojau. Tai iš esmės, apie emocijas, kurias patirsiu aš. Apie emocijas, kurias džiugins mane. Ne apie tai, kad kažkam patikčiau. Aš negaliu kontroliuoti, ar kitam patiksiu. Bet aš galiu kontroliuoti, kad suteiksiu džiaugsmą savo.